Mano tikslas yra pasiekti urvus. Nu ne, ten atrodo, kad reikėtų būti labiau pasiruošus. Sveiki, mes atėjome aplankyti urvo. Žiūrėk, kur reikia eiti. Rytas, tai toks šiek tiek apsiniaukęs, nulėjo visą naktį, bet kol kas nelygi. Spėk, kiek aš sluoksnio apsirengiau visus. Iš pradžių pasivažinėt, pasižiūrėt keliukų čia offroadinių kokių yra, jei yra, ir tada į urvą. Tavo planas yra po offroadint nuo šitos kalvos į Zakopanės miestelį? Nežinau, aš nežinau, kur jisai net veda. Ok. Bet mačiau, kad čia yra toks, tai jeigu jis iš viso čia kažkur veda. Na, atrodo, kad gal ir veda. Jau vyrukai kelio gale mūsų laukia, jau žiūri, kaip čia pravažiuosim, jau dairos, jau įdomu. Gaila, nespėjau nufilmuot, kaip tie lenkai mums pamojo, kad važiuotume. Lambo, nu jo, čia šiaip atrodo, kad galėsim pastrikti. Ne, negalėsim. Kita šliukai biški. Čia bus ką paveik. Šiandien veikiam tą, ką man tas nori veikti, tai aš dabar bėgiosiu per kalniukus ir filmuosiu, kaip jisai važiuoja. Toks keliukas šiaip labai molis visur ir labai slidu, net ir šitoj vat nuokalniai stovint bėga žemyn mašiną. Ir yra žalos per akmenis važiuojant. Nubraukiau ratą. Įdomus dalykas. Čia ant šito kalno yra palapinė. Kažkas gyvena. Čia visai smagu turėtų būti su kokia palapinė ant stogo. Šiaip vasarą atvažiuoti ir tiesiog gyventa, ne? Dabar taip biškai tingėčiau čia palapiniai būti. Nu tai dabar per vėsų, per drėgną. Kažkam ne per vėsų. Nu jo, bet šiaip at vasarą atvarius. Plius 25, nu, kodėl ne? Pasidarai stovyklavietę. Ne, pasidarai stovyklavietę ir viskas. Dabar jau net šiltesnę striukę užsidėjau, nes vėsų, vėsų. Vėsų. Atvažiavam iki Kiry miestelio, kaimelio, čia 10 minučių nuo Zakopanės į vakarų pusę. Mano tikslas yra pasiekti urvus ir pabandyti įlysti į urvus, pasižiūrėti, kas ten. Pažiūrėjom, kaip jie atrodo, parodžiau į gilį, tai į gilį sakė, kad ne. I did not sign up for that. Per baisiai atrodė. Nu, ten atrodė, kur aš šlapiu oru su tokia apranga nenorėčiau ten varyti. Ten atrodo, kad reikėtų būti labiau pasiruošus su šalmais, neperšlampama apranga. Nu ne. O su parkingu šitą miestelį, tai visur privatūs parkingai. Ima apie 50 zlotų, 40, 50, gal net ir 60 kai kur. Ir yra viena aikštelėje, kaip ir miesto, kaip ir vieša, tai ten parkingas 20 zlotų. Reikia tik paieškoti ir stot ten, kur nėra žmonių su liemenėm, kurie mojuoja tau įvažiuoti. Jeigu yra žmogus su liemenėm mojuojantis įvažiuoti, tai ten yra privati aikštelė ir jie lups daugiausiai. Nu, bet tai vis tiek nedaug iš tikrųjų ten. Arkliukai su vežimais, norint į urvus, nes iki urvų eit nuo įėjimo apie valandą 40 minučių. Tai nėra daug. Nėra daug, bet nu pirmyn atgal vis tiek 4 valandas. Kaip. Tai būtų galima pavažiuoti su arkliukais iki urvų, norint po urvus grinai pasivaikščio. Ja, bet iki pat urvų tai arkliukai nenuveš. Aš noriu pasidžiaugti, kad mes po vakar pakankamai jaučiam kojas, kad varysime ir antrą dieną pasivaikščiot. Nes, kiek pamanu, kai mes kopiam į RC, abu kartus,
buvom ant tiek mirę, kad sekančią dieną ne visi iš viso galėjo kažkur išeiti, o kas galėjo, tai galėjo eiti tik tai į termines vonės. Į termines vonės, jo. Bet tai ir čia nelabai lyginasi su rysytai, ką vakar darėm. Nu, bet mes 7 valandas kopiam, tai visai ilgai, bet aš esu nustebus, kad nu, nėra kažkokio raumenų skausmo didelio ir panašiai. Šiandien galėčiau pakartoti tokį pat žygį. Šiaip žiauriai gražus. Kelias, wow. Toks visiškas, visiškas ruduo. Stop, parašytas. Labai įdomu, kas ten yra. Aš galiu tau pasakyti, kas čia yra. Žia, matai, kas čia yra. Stop. Žinai, ką tai reiškia? Ir žinai. Ką? Kad negalima ten eiti. Pirmasis urvas ir kelias link jo uždarytas. Nuo lapkričio 1 iki balandžio 25. Jeigu už vakar būtumėm atėję, būtumėm įėję. Rimtai. Taip, gaila. Einam iki kitų. Kiti toliau ir kiti sudėtingesni. Ten, kur jeigu nori praeit pro juos, tai gali tekti šliaužti pro mažas angas. Čia į Jaskiniją Milną. Čia slidu. Ne slidu? Slidu. Kur tu parašyta, kad slidu? Uvaga. Ai, palauk, čia kažkas tai parašyta. Tai nuo spalio 29 uždaryt. Būtume spėję. Prieš savaitę. Tai lipam, pasižiūrim. Čia tik 15 minučių iki urvo įėjimo. Varam pabandyt. Atrodo smagiai. Tai aišku, nėra čia ko. Normaliai, svarbu, kad dėt koją atsargi ir nenuslyst nieko. Jo, iš bėdos galima ir be grandinų. Jaučiu įdomu, turėtų būti. Čia tas urvas. Čia? Raptavika cave. Uždaryt. Blogai. Einam tiesiai tada. Ką mes čia be reikalo ėjom, tai einam iki galo. Ir kasgi čia? Urvas pilnus lenkų. Ką papasakojo lenkai mum? Papasakojo, kad eisim ir bus žiauriai ankšta, žiauriai žemą. Ir nepraeisim po to, ir tiesiog apsisuksim vėl. Tai ką žinau. Čia laša visur, kai neišsigas. Tikrai nesunkiai tilpsim atvejų vietą. Na jo. Man jau čia sunku tilpti. Jau sunku. Su kuprinė. Ten išplatėjo, ne? Išplatėjo, jo. Tilpsi per čia? Duok man tą kuprinę. Čia tikrai netilps.
Arba palik jie čia, po to pasimsiu. Ai, nu gerai. Jei gyvūnai nenumė. Na jo, turbūt. Čia nebent bent pritulti, čia jau nelabai. Čia nėra kur. Nu jau čia atsigulas, tik tais galiu telkti. Kitoj pusėj irgi. Ir atrodo, kad tamys jau nebėra kur. Arba labai labai siaura. Ten irgi tas pats. Ten, va ten, mat, į dešinę. Jeigu čia lendai ten dešinę, tai galiu šliaukti. Ja. Tai ten, va, mes neįsim. Aš pirma, gerai. Gerai. Pirma į priekį ir pirma į galą. Nu gerai, fainai visai. Smagu. Pabuvom urve, pamatėm, ką norėjau. Manau, čia mes dabar tiek pabuvom, bet kiek man yra enjoyable būti urve. Nu jo, aš irgi supratau, kad man irgi urvai baisok ir labai klaustrofobiška. Tu kažkoks garsas atsiranda ir iškart baisu. Man baisiausia tai, kad tokia baimė yra. Šilba, ne? Ne, kad užgrius išėjimą. Jo, aš susitikau. Ir ką tada? Tada kažkaip atrodo, kad atvirti išteknas. Man tokios baimės čia nebūtų. Ne, aš tam urve nebūtų taip. Dar vienas urvas. Dar vienas urvas. Čia man pavyko eisi. Ai, kad čia one way. Vienos krypties eismas. Tai reikia prožektorių? Reikia. Gerai. Vienas tavo. Aš buvau skeptiškai nusteikus, o dabar sakau, tai einam. Koks kersveikas. Aha. Lenkai, aišku, neturi baimės jausmą. Čia dar išėjimai yra. Nu, nelabai išėjimai turbūt. Labai įsteigsti. Eik tu savo, wow, kaip gražu. Buvo verta čia ateit, labai džiaugiuosi, kad atėjau. O sakai, nelipsi į tunelis, į urvas. Taip visai nebaisu buvo. Galvojau, kad bus blogiau. Galvojau, kad bus šikšnosparniai, žiūrkės, varlės, gyvatės, visokie tokie dalykai, kuriuo aš nemėgstu. Bet nebuvo nieko, tik lenkai. Kaip šiandien įspūdžiai nuvalo, ypač nukėrus, kaip fain. Toliau einam, nes čia takas yra. Nu, bent jau kaip yra kažkokia derevėlė nupiešta. Ai, yra. Įdomu, kur čia nusėjimą. Tai turbūt kažkur išsėjimą. Svarbu, nereikia atsitūpus eit. Ir svarbu, nėra šukšmos. Nu, čia yra draugiai. Ką? Kondensato. Į kairę? Jo, bet ten gulkis veikia. Tai gulkis? Nu, aš nesupratau, kad gulkis išėjo. Šiaip tikrai pralyščiau, bet žinai. Jo, jo, aš irgi pralyščiau. Norėčiau žinot, kiek ilgai čia šliaužti reikės. Nes tokį dar visai prašliaužčiau. Bet jeigu čia 10 minučių šliaužt, tai man prasidės isterija. Do you know how far it goes? Oh, f***. Atrodo, nu? Davai. Telpi? Aha. Bijau galvą, tik susitrenk. Ok, ir kur toliau? Toliau ten. Ok. Lamba, čia jau baisi, nes jau žinai, jau nematai, kur šviesa, kuriam žinai. Turbūt ten, kur daugiau vietos reikia. Turbūt ten, kur dar vėlės.
Ai, jo. Gal man pirmam eit? Ne, ne taip. Nu, čia yra tokia vieta, kur daugiau aido biškia. Tikrai pusė vėliavėlė. Užmėtas taktis. Nebėra vėliavėlės. Viskas, tikėjama. O kur tėlą jie, gal, čia kažkur. Čia pietra, kad pasibaigis kelias. Na, bet tas vandens taškimas, tai jau mane patinka. Ai, va, čia pažymėta, štai tą mažą braikį, panašu. Ir čia? Čia biškai kitokį ženkliukas. Ką galvoji, darom? Manau, kad einam atgal, nes mes nežinom, kur čia tiksliai eiti. Aš tikrai nenorėčiau čia pasiklyst. Gerai. Pažiūrėm dar kas čia. Jo, bet pažiūrėm dar kas čia. Prasidėjau. Tai daug kuprina, nes nieko okay. Gerai. Ai, čia eina takas. Aha, o į kur? Čia vėliavėlės. Aha, o į kur eina? Nežinau. Ai, gerai, nieko gero. Nu, čia jau tikrai ačiū, ne. Čia jau man net... Nesu aš labai storas, bet jau man čia net atsigulusiam būtų ką veikti. Žiūrėk, kur reikia eit. Ačiū, ne alskibdas. Žinai, kas dar baisu, supratau? Na. Pasiklyst, urve. Ne. Nenorėčiau. Ir todėl mes einam atgal. Prašau. Aš čia visas pusės filmuoju. Žinai, kaip siaubo filmo čia visur atrodo. O mes per ten atėjom? Taip, per ten atėjom, tikrai. Tikrai? Taip, nes aš tau dar rodžiau, va, žiūrėk čia šitas ženklas. Na gerai. Nenervok manęs. Gerai. Gerai. Pusė kelio grįžom. Kur dabar atsimeni? Nu, tiksliai, kad ne ten. Ir gerai, kad čia tos prožektorius turi. Nu, jos, be prožektorių, tai be sankcijų čia. Nu jo, pagal mano žemėlapį, tai tikrai čia atėjom. Šiaip žiauriai patogu šitas breadcrumb žemėlapį žiūrėti. Ir šiaip painu. Matai, tipo, matai iš kur atėjai. O mes atėjom iš ten ir dabar einam atgal tą pačiu keliu. Nu, šiaip čia atrodo siauriau daug negu einant į priekį. Žinai, čia buvo parašyta, kad viena kryptim eismas tik tai. Aha. Bet ačiū, ne. Kas turi nugaros problemą, nerekomenduoju. Arba kelių, nes daug atsitaupus reikia. Arba klaustrofobija, nes labai siaura vieta. Gerai, ir grįžom jau, kur buvom.
nieko nematau. Nu, buvo įdomu, buvo įdomu. Šiaip labai daug kartų sakiau šiandien, kad neįsiu. Ir tada ten, kur sakiau, kad neįsiu, tai nuėjau. Persigalvojai. Yra ta dalyka, kad tipo, nu, įdomu, kas ten, kas už to posikio ir panašiai. Bet kartu tai biškai keista, kai pradeda labiau aidėti viskas, nebematai šviesos, vietos susiaurėja. Taip, jau gultis reikia ant žemės. Jau gultis reikia su kuprinę nebetelti. Ja, tai negaliu pasakyti, kad baisiai jauku buvo, kad labai mėgavausi. Bet jeigu žinai, arba bent eini su kažkuo, kas žino tą maršrutą, tai tikrai daug jaukiau. Taip, jeigu aš žinočiau, kad tas kelias kažkur išlenda prie kitos salos ir ten neilgiau 15 minučių reikia eiti, tai gal ir pasirašyčiau, bet mes nežinom, kiek ten einas, tai tiesiog einam atgal. Tai tiek. Nusileidom. Ir dabar žiūriu, kur toliau galima varyt. Bet turint omeny, kad dabar yra 4 valandos ir už valandos to jau viskas bus. Už pusvalandžio. Pusvalandžio su lėlėdis. Tai to jau bus viskas sutemę, o mum iki parkingo valandą dar. Jo, tai daugiau jau čia ateinam atgal. Jo. Bet šiaip labai nustebino šitą trasą. Tikrai negalvojau, kad čia irgi bus taip įdomu, nes aš taip visai norėjau šitą pusę ateiti. Ne dėl urvo, bet dėl to, kad tipo, norėjau tokio lengvo haiko visai. Tas ropojimas urve gal ne visai buvo lengva ir grandinėm ten biškai paėjimas. Bet šiaip šitą pagrindinę trasą tai žiauriai easy, nes visą laiką paprastas keliukas, jis vos status, labai nedaug. Tai ta prasme, čia galima net visiškai nepasiruošiu žygiu ateit, bent jau šitą pagrindinę trasą pasivaikščiot. Tai labai nice, labai džiugiuosi ir labai nustebino, kad taip įdomu tose urvuose. Nes galvojau, kad ten bus daugiau visokios floros, faunos ir vandens ir bus daug baisiau. Tai nebuvo jauku, bet tikrai nebuvo taip baisu, kaip aš galvojau. Tai visai džiugiuosi, kad nuvarėm į tą vieną, ne vieną, o kelius urvus. Nu, ten turbūt kaip vienas skaitosi. Jie turbūt sujungti, tik tai nepriejom. O dėl šito tako, tai jo, bet jis lengvas. Kas faina, kad jis vaizdingas labai. Ir tu gali, nežinau, mes čia valandą į priekį ėjom ir jisai tikrai nebuvo sudėtingas. Ir kas 100 metrų yra visokie nusukimai į daug sudėtingesnės trasas, tai galima čia ateiti ir šiaip pasivaikščiot. Kaip ir prie bilietų matėm, kad stovi visokių žmonės ir pilnai pasiruošę. Ir tiesiog gražiai apsirengę su paltukais. Tokie, kur net nepasakytum, kad eina haikin. O į pasimatymą atvarė pirmą. Tai aš įvertinčiau taip maždaug šitą trasą. Čia aš atsivešiu savo mamą pasivaikščiot. Į urvą? Nu ne, ne į urvą. Šitą pagrindinę trasą turiu menį. Į urvą mano mama neįtų. Tai tada vakarykščią trasą įvertinčiau, kad pasimčiau savo, kad ir nesportuojančius draugus, tikrai įveiktume. O ir įsiai tai jau tokius labiau sportuojant, tokius pasportavusius truputėlį. O dabar keliaujam į mašiną ir užbaigiam šitą kelioną. Jep.